Vieną naktį išgyvename, labas rytas, brangieji pavadinsiu jų šiandieną. Vieną naktį išgyvename. Mano paklatukas visiškai tuščias. Mėgau paskutinę valandą tiesiog ant žemės. Pučiau naktį 2 kartus, trečią jau nebenorėjau, tingėjau, nenorėjau, nežinau. Žodžiu, iš principo vėjas toks pats stiprus, koks buvo vakar vakare. Šalta, dabar termometras palapinės viduje rodė 1 laipsnį. Tai spėjau, kad laukia naktį kokie -2, -3 galėjo būti. Gal ir mažiau, bet su šitų vėjų tai... Žodžiu, bet visą tai dzin. Pasižiūrėjau prognozę. Pasikeitė šiek tiek prognozė. Šitoj vietoj ketvirtadienį, tai dabar yra pirmadienis. Trečiadienio naktį turi ateiti audra. Ketvirtadienio naktį čia turi iškristi apie 12 cm sniego. Ta prasme, kaip Dagnė sakė, mes grinai lenktyniaujam su žiema. Bet jau ne ta šiaip, kur mes čia juokiamės, kad žiema atėjo. Ta prasme, čia tikra žiema. Tai žodžiu, tai apie jokius jongus mums čia nėra ką galvoti, Halloweeną pamiršt. Dabar spausim iš paskutiniųjų iki Glaubo. Kaip sakiau, užsibukinom viešbutį trečiadienį. Turim pasiekti, nes jeigu nepasieksim bus blogai. O antradienį, trečiadienį milžiniški vėjai, gūsiai iki 20 metrų per sekundę. Iš tikrųjų, tai nežinau, baisu yra. Šiek tiek baisu yra, nes iki Tusono mums dar vis tiek lieka 400 km, kas nėra daug, bet, ta prasme, mus gali tiesiog sustabdyti orai. Ne tai, kad pristabdyti, bet jie gali tiesiog sustabdyti. Taip. Važiavom, nenorėjom atvažiuoti per anksti, kad neiškeptume. Atvažiavom ir dabar bandom išsigelbėti, kad neužsnigtų mūsų čia. Tai va, Dagnė jau ruošia pusrytį, aš supakuoju, kas čia yra palapinės viduje ir bandom startuoti kuo anksčiau. Heard about summer snow. When it falls on you, your blood runs cold. But don't you sweat your pretty skin, 'cause it melts away for it sinks in. And you dream about this very night, when the moon runs down the summer sky. Could it be the morning of the spring, when the sea runs dry and start to sing? Have you heard from the sky all about it? Down the river, high tide flows around it. Through the whispers of pines, I hear them sing. The more you love, the more you live. Ką tik skriste nuskridome nuo kalno žemyn. Ačiū Dievui netiesioginė prasme, nes buvau šiek tiek išsigandęs, kad Dagnė nuskrido tiesioginė. Net buvau pradėjęs grįžinėti, bet pasirodo, Dagnė tik butelį pametė. Tai va, o dabar mes artėjame visai jau nebetoli, esame to Young miestelio, kurį tuoj privažiuosim, pasistiprinsim ir judėsim toliau. Nes mūsų tikslas yra Glaubas, kuris yra už maždaug 100 km nuo čia. Never thought ahead of my 2 feet. Never had a care in the world, you see. Have you heard from the sky all about it? Down the river, high tide flows around it. Through the whispers of pines, I hear them sing. The more you love, the more you live. Paliekame Jongo miestelį. Iš tikrųjų tai toksai labai, sakyčiau, kaip čia pasakyti, kad nieko neįžeidus dabar galvoju, jau nebeleidžiu šnekėti savo nesąmonių. Toks
stereotipinis amerikietiškas miestelis, pavadinkime taip. Kaimelis, net ne miestelis. Nes toks, vat kaip filmuose, tarkim, matai, tai ir va šičia va toksai grinai, stovėjo malūnėliai visokie. Toks tikras kaimas, turbūt vienas iš nedaugelio mūsų pravažiuotų tikrų kaimų. Nes šiaip mes arba važiuojam tokiais jau visiškai vienkiemiais, arba kažkokiais didesniais miesteliais. Ir ko dabar šitas brisius čia loja? Ir lieka apie 110 km iki Glaubo. Mažiau jau dabar negu 110. Bet liūdnesnės skaičius yra 2,5 km pakilimas. Nežinau, kaip čia seksis. Ir pasak ženklo, matau, jau turėtų pasibaigti asfaltas. Panašu, kad tai ir įvyks tuoj. Ir tada šviesim arba kankinsimės, arba ne. Tai būtų gerai nesikankinti. Nu, pagal ženklą jau turėjo baigtas asfaltas, bet čia va kažko tai yra pridrėbta. Kažko panašaus į asfaltą. Kvapas vis dar tokio šviežio, iki galo neišdžiūvusio asfalto. Tai gal netyčia mums pasisekė, gal netyčia jį spėjo išasfaltuoti. Būtų gerai, kol kas neduodu daug vilčių. Pažiūrėsim, kas bus toliau. Sakiau, paburbėkime viešai. Ką tik išasfaltavo kelią. Jūs pažiūrėkit, koks jisai yra baisus, nelygus ir visoks koks kitoks. Toks, vat, aš nežinau, ar jie čia neturi kažkokių standartų kelio tiesimo. Man tai toks jausmas, kad iš kažkur gavo pavogti medžiagos asfaltui. Greitai, sugeis, pravarė ir vairą. Ne, iš tikrųjų tai taip, nes pavyzdžiui pas mus Lietuvoj tokį asfaltą rastum pas kažką į sodybą nutiestą. Ir tai gerai buvo nutiesta, nes jis yra absoliučiai. Ne, tai čia vat tuo atveju, kai nu, iš kažkur gavo šiek tiek ten medžiagėlės, ten praniukas atvažiavo su traktoriuku, hop, pravažiavo ir viskas yra. Bet ta prasme, nu, tikrai ne nacionalinio lygio keliuose tokie asfaltai yra. Nu, gal ir yra iš sovietmečio dar kažkur pasilikę. Bet jo, tai vat man čia stulbina, nes tikrai ne vieną kartą matėme. Čia nėra, kad pirmą kartą pamatėm ir jau bambam. Naujai nuklotas asfaltas ir vat toks kažkokia nesąmonė duobėta. Kelkraščių nėra. Juostų, nu, gerai, tarkim, gal dar nespėjo nupaišyti, bet pats asfaltas tragiškas. Nebarbam, nes bet kuriuo atveju mums daug lengviau myti, kad ir kaip yra. Bet dar Algirdui sakiau, jog labai jaučiasi smalos kvapas ir man asmeniškai net yra sunku mint, nes nu, labai nosį duoda tas kvapas. Klausyk, Dagne, bus bent vienas vlogas, kai jūs neverkšlensit. Nu, bus bent vienas, nu. Ne, nu, kiek galit jūs verkšlent? Nebus nei vieno. Čia... Nes visi epizodai susideda iš verkšlenimo ir kad reikia Coca-Colos. Daugiau nieko. Verkšlenimas, Coca-Cola, šalta arba karšta, priklausomai nuo regiono. Labai status pakilimas, atsiprašau. Sunku mint. Nu, iš esmės tiesiog du nelaimingi žmonės išsiųsti į tremtį Amerikoje, keliauti vat, per prievartą ir jokio kaifo, jokio malonumo, tiesiog vat, per prievartą bandom pasiekti tą tusoną, kad patūsint. Tai su ta linksma gaida ir tūsinkim. Ta linksma gaida taupom laiką ir lėkiam, nes dar labai daug sukilimų. Taip, o Dagnė sakė, kad dar stos į krūmus. Išdavau paslaptį. Gerai, šitą galiu neįdėti. Ar įdėti? Kadangi visiems žmonėms reikia į krūmus, tai aš tikiu, kad žmonės bus supratingi. Aš galiu konkretizuoti, ko reikia. Nereikia. Gerai, važiuojam.
baigėsi mūsų asfaltas. Na, bet kol kas atrodo, kad kelias taip stipriai supluktas. Tai minasi dar visai neblogai. Žiūrėsime, ar tai tęsis. Jo, čia pakairiai matome tą patį Jongo miestelį. Nežinau, ar jūs matote, mes tai matome. Nuo kalno atrodo šiek tiek didesnis negu kad važiuojant, bet čia kaip ir visi miesteliai, tokie jie į plotį išsidėstę. Lietuvoje tai troba prie trobos. O čia žmonės, kai turi žemės, tai truputėlį išsiplečia tie miestukai. Ir nepaisant to, kad miestelis nėra didelis, atrodo vizualiai didesnis. Saulė jau po truputį leidžiasi. Kaip, dar liko koks 1,5 valandos gal. Gal jau tik valanda. Kylame į paskutinį dienos pakilimą. Ir nusileidus turėtų būti kažkokia stovyklavietė, bent jau yra pažymėta žemėlapyje. Tai planas kol kas yra pabandyti apsistoti joje. Ir būsim iš tikrųjų labai solidžiai nuvažiavę šiandien. Esu patenkintas šią dieną, bet apie tai pakalbėsim stovyklavietėje, nes šitą kalniuką kažkaip sunkiai puškuoju. Bėdelė, atvažiavome į campgroundą, o čia pasirodo tik tai su rezervacijom, užrakinta viskas ir, teoriškai gal pralystume, bet turbūt nelysim. Tai bandom važiuoti toliau ir tikimės kažką privažiuoti iki Sutemų. Bėda yra ta, kad tos Sutemos jau visai nebetoli. Mums iki kito campgroundo yra 5,5 km ir 220 sukilimo. Bijau, kad saulė jau bus nusileidus, bet gal dar nebus sutemę. Tai, jo, bandom važiuoti. Žiūrėsim. Su nuotykiais šiandieną. Ne viskas taip paprasta. Bet va, turim asfaltą bent jau. Pagal žemėlapį jis turėjo prasidėti už kokių 15 km. Tai nežinau, kaip ilgą mes jį čia turim. Bet šitas Arizonos dalies žemėlapis kažkaip truputėlį meluot mėgstantį žiūriu. Tai tikėkimės, kad turėsim kurį laiką. Bent jau iki to campgroundo. O, kažkas jau kempina. Nepasiekėm savo campsite'o. Bet saulė jau visai ant horizonto ir dar vienas kalniukas laukia, o jėgų nulis. Tai turbūt bandysim sustoti, nors čia jau kažkas lyg ir stovi, bet gal pasidalinsim šitą erdvę. Čia dar truputėlį ant kalniuko pavažiavome tokiau nuo to žmogaus, kur ten kempina. Čia irgi panašu, kad campsite'as toks improvizuotas, šiaip tai nėra oficialus campsite'as, bet šiai nakčiai tieks totaliai atjungia
tas kalniukas toks, ten nežinau, man atrodo, kokie 12% pakilimas. Bet taip pat jungia. Galvojau, vse bus šakenzės. Bet, nu, šiaip ne taip, gerai, kad pasitaikė šitas, nes, sakau, iki ten to kito campsite'o tai dar reikėtų pakilt. Turbūt nuvažiuotume, bet geriau, kad nereikia. Jo labiau, kad šiandien padarėm tikrai, sakyčiau, labai daug. Nes pakilom pasak GPS-o, pakilom 1008 metrus, bet aš manau, kad realybėje turbūt arčiau kokio 1300. Nes, sakau, kažkaip GPS-as kažkokią nesąmonę truputį pradėjo rodyti su tais pakilimais. Minėm beveik 7 valandas, nuvažiavom beveik 90 km. Tai tokia pagerinta diena. Bet gerai, mums lieka dabar, aš spėju, nežiūrėjau, bet spėju, kad kokie 75 lieka iki Glaubo. Tai rytoj galėsim taip neskubančiai numinti kokią 50, sustoti prieš miestelį ir tada rytoj jau pabaigti. Ten dar sukilimų irgi bus, pakilimų, dieve tu man. Bet įveiksim kaip nors. Rytoj žada labai stiprų vėją, jau rytoj ir poryt tada jau bloginiais. Tai va, tai būtų gerai kažkaip tai išvengta vėjo, bet kaip tu čia jo išvengsi. Gerai, aš rengiuosi, nes man šalta ir šiaip pavargęs esu. Skanu